Sniego Lietuvoje neliko nelašo. Tai reiškia, kad snieglinčių sezonas baigėsi. Jis oficialiai yra uždarytas. Tačiau baigėsi vienas sezonas, prasideda naujas sezonas. Ir šiandien važiuojame prie Vilono viešbučio į Veikin Veik parką, kur pradėsime wakeboardų sezoną. Kalam energijos ir važiuojam! Ir dabar eisim į vandenį. O vandenį paplauksim. Turbūt šiandien lengvai pasižiūrėsim kaip. Taigi, sezoną atidarėme, paplaukėm smagiai, dabar varam ilsėtis ir greitai vėl sutiksime Veikinę. Huhu!